Visiems sveiki, to 5 įžvalgos, naujas video ir šiandienos mūsų video svečias, jeigu galima tai pavadinti, visiškai kitas žmogus, negu jūs esat pratę šituose video matyti. Žmogus legenda, gyva legenda, iš tikrųjų, aš manau, kad apie šitą žmogų, apie šitą sportininką pasakos po dešimtmečių, bent jau Ukrainoje tai tikrai. Mūsų šiandienos šio video pagrindinė žvaigždė yra Aleksandr Usyk. Tai iš jūsų, kurie esat sporte, puikiai žinot, kas tai per žmogus, neaiškinsiu. Viskas super, labai tikiuosi, kad šiemet jisai sukovos dėl sunkiasvorio titulo, laimės ir bus pasaulio sunkiasvorio čempionas bokse. Tai iš jūsų, kurie nežinot, Aleksandr Usyk, šiek tiek daugiau negu 30 metų. Olimpietis, 18 pergalių 0 pralaimėjimo savo svorio kategorijoje, visus nušlovė, pasikėlė, priaugo šiek tiek svorio, pasikėlė į viršų ir dabar kovoja sunkiausiam ir turbūt sudėtingiausiam bokso svoryje kada nors. Bičiuliai, aš jums noriu palinkėti prieš pat video vieną dalyką tiesiog. Aš visada jums tai sakau. Pasakykit, ką jūs sekat, ar aš pasakysiu, kur jūs būsit po metų, 2, 5, 10 ir netgi 20, 30 metų. Labai svarbu, ką jūs sekate, iš ko imate pavyzdį ir kas jums yra autoritetas. Nustokit sekti tuos ultratolerastinius makaronus, moliūgus, kurie įsižeidžia nuo vieno tik tai žodžių. Jie visur mato vien tik tai įžeidimus, jie patys nieko nedaro, jie tik tai komentuoja kitų darbus, jie yra patys deaktyvus, jiems visada viskas yra blogai ir jie nieko gero šiam pasauliu netneša. Aš jums nuoširdžiai rekomenduoju rinkti sau į autoritetus tikrus žmonės, kurie jums patinka, kaip kalba, kaip elgiasi, kokius pasiekimus gyvenime turi, ne? Kokią tvirtą dvasę turi, kokią sielą turi, kokį vidinį, kaip sakoma, stuburą turi. Ir aš nebūtinai kalbu vien tik tai apie vyrus. Yra stiprių, neįtikėtinų, nuostabių moterų taip pat. Šiandien vienas iš tokių atstovų yra Aleksandr Usyk, mano vardas Vadimas Zizas ir to 5 įžvalgos iš naujausio interviu su šiuo čempionu. Jeigu jūs suprantat rusiškai, aš tikrai jums rekomenduoju pasižiūrėti pilną video 1,5 valandos, bet tai vienas iš tų video, vienas iš tų interviu turbūt, kuris man paliko turbūt didžiausią įspūdį per pastaruosius metus, galbūt netgi keletą metų. Man labai patinka jis kaip asmenybė ir taip, kaip giliai jisai kalbėjo tame interviu, yra labai reikšminga. Jeigu jūs esat, nesvarbu, vyras, moteris, ypatingai jeigu jūs esat mama arba tėtis, jeigu jūs turit vaikų, pasižiūrėkit būtinai patys. Ir jeigu jūsų vaikas jau supranta, ten yra keiksmų, ten superinis video. Ir jeigu jūsų vaikas jau supranta kažką, parodykit jam tą interviu. 1,5 valandos galbūt kažkokiais mažais gabaliukais, gabalėliais, bet parodykit. Aš manau, kad vaikui šitas interviu yra itin svarbus ir galimai netgi vaikui, paaugliui, šitas video paliks didžiulį įspūdį ir net galimai netgi įtaką, teigiamą įtaką gyvenime. Taigi, įžvalga numeris vienas, kurią gavau, pasižiūrėjęs naujausią interviu su Aleksandr Usyk. Aleksandras yra labai tikintis žmogus ir jisai sako štai ką. Talentas yra laikinas, jisai gali tęsės tik tai kažkiek laiko. Visa kita yra pasiekiama sunkiu darbu. Ir jisai sako, aš visada prašiau Dievo nurodyti man kelią. Ką aš turiu daryti, kur aš turiu eiti. Aš visą prašiau Dievo nurodyti man kelią. Aš niekada neprašiau lengvo kelio. Aš prašiau tik tai kelio ir stiprių pečių tam, kad aš galėčiau atlaikyti visus sunkumus. Kaip dažnai mes pastaruoju metu girdime, kad visi nori lengvesnio kelio. Lengvesnio kelio link santykių, lengvesnio kelio link sekso, lengvesnio kelio link pinigų, link uždarbio, link kažkokių tai rezultatų, link peržiūrų, link dar kažko. Visi nori lengvesnio kelio. Aleksandr Usyk sako, jisai norėjo kelio ir stiprių pečių, kad atlaikyti visus sunkumus. Antroji žvalga, kurią gavau iš interviu su Aleksandru, jisai sako, vyras privalo turėti tam tikrą tikslą arba kelią. Jeigu vyras neturi bent jau menkiausio tikslo savo gyvenime, tam tikrose gyvenimo etapuose, galbūt per šiuos metus jis nori padaryti tą, per kitus metus nori padaryti kitką, galbūt nori numesti svorį iš pat pradžių, galbūt sustiprėti, po to galbūt nori uždirbti daugiau pinigų, galbūt nori surasti antrą pusę, galbūt nori nusipirkti automobilį, galbūt nori užauginti vaikus, galbūt nori pasodinti medį, galbūt nori pastatyti namą, galbūt nori atkeliauti visą. Kol yra tikslas, vyras yra gyvas.
Vyras, pasak Aleksandro Ausiką, jisai yra tokia būtybė, kuriam yra reikalingas tikslas. Kitaip jam išsivysto apatija, frustracija ir jisai atsikeldamas rytais nemato prasmės keltis. Mes tiesiog, vyrai, mes nesuvokiam to. Kiekvieną rytą, jeigu jūs keletės ir žinote, kad pas jūs yra tikslas, pas jūs akis dega, jūs turite entuziazmą, jums yra energijos, jums pagulas iš viršaus duodama tą energiją. Tik tai jūs prarandat tikslą kažkokį tai, tiesiog viskas pasiekta arba nieko nenoriu siekti, tada prasideda didelės problemas. Tada mes nematom, mes vyrai nematom prasmės ryte keltis, dirbti, užsidirbti, sportuoti, valgyti, eiti, iš vis atsistoti nuo sofos, atsistoti iš lovos, mes nematom tada prasmės. Taip, tai bičiuliai, jeigu jūs esat vyras ir jeigu jūs dabar žiūrite, galvojat, blema pas mane dabar tokia situacija, aš nežinau ką daryti, kiekvieną rytą apatija, neturiu energijos, neturiu entuziazmo, nieko nenoriu veikti. Būtinai sugalvokite savo tikslą. Jeigu jūs dabar riboja tam tikros priemonės arba kažkokie tai finansai arba karantinas jūs riboja, sugalvokite tokį tikslą, kurį jūs galėtumėt pasiekti namie. Per savaitę perskaityti vieną knygą, per savaitę perklausyti vieną knygą, per savaitę padaryti 100 atsispaudimų, pritupimų, prisitraukimų. O ne, viską galima namie daryti. Per savaitę, ten sakykim, tik tai vieną kartą per dieną valgyti prastą maistą, 3 kartus per dieną valgyti tinkamą maistą. Kažkas tokio, ne? Sugalvokite savo tikslą ir tada jūs rytais pagulais ir vėl galėsite kelti su šypsena ir su energija tam, kad siekti to užsibriežto tikslo. Trečioji išvalga, kurią gavau iš interviu su Aleksandru Ausiku, jisai pasakojo apie tai, kaip jisai eina į ringą. Ir jisai pasakojo vieną situaciją. Sako, pas jį yra 2 vaikai, vienas iš jų yra berniukas. Sako, vieną kartą aš pamačiau, kaip mano sūnus ateina į bokso treniruotę ir sako, jisai šiek tiek kažkaip taip pat keistai sureagavo, užsidengė, atrodo, ir atrodo tarsi pabijojo tai, kad jį puls sparingė, tam treniruotė buvo, ne praktikumas. Bet sako, po kurio laiko buvo atvirkštinis variantas. Vėlgi atėjo jo sūnus treniruoti ir jisai stebėjo iš šono. Ir jo sūnus nebijojo eiti ir, jeigu galima taip išsireikšti, kautis. Yra itin svarbu, pasakė Aleksandra, jeigu tu eini į ringą ir bijai praleisti smūgį, tu jau esi pralaimėtojas. Negalima žengti kojos į ringą, jeigu tu bijai praleisti smūgį. Gyvenime absoliučiai tas pats. Jeigu jūs bijote suklysti, jūs niekada nepradėsite nieko naujo. Jūs niekada nepradėsite naujo darbo paieškos, nes blemba, jeigu vadovas sužinos, kad aš ieškau darbo, tai atleisiu iš čia ir naujo dar neturėsiu. Baimė, sukaustumus, o ne, nieko nebus. Jeigu, pavyzdžiui, pradėsiu sportuoti, bet blemba, o ką pasakys kiti, aš toksai, aš nutūkęs, aš storas, aš negražus, kaip aš ateisiu sporto salę, kaip aš persirenginsiu, baimė, ne? Visi turbūt pirštais rodys, bet iš tikrųjų tai netiesa. Visi badys pirštais ir sakys, o koks tai storas atėjo sportuoti, arba, o žiūrėk, kokie nutūkusi atėjo sportuoti, tu kaip jau problema, kaip jinai taip užsileidė. Tai yra netiesa, visiems nusispjaut. Jeigu tik tai pas mus yra baimė suklyst, mes esam susikaustę, tai mes negalim atsipalaiduoti ir mes negalim judėti link savo tikslo arba svajonės. Ketvirtoji išvalga, kurią gavau iš interviu su Aleksandru Ausiku. Beje, bičiuliai, jeigu jums patinka šitas video, būtinai pastatykit like ir pasidalinkit jau dabar šito video su savo draugais, nes aš manau, kad šita informacija yra itin vertinga šiuo sunkiuoju periodu. Ketvirtoji išvalga, kurią gavau. Aš nuolatos gaunu žinutės, vadimai, kaip prisiversti daryti tą, kaip prisiversti kalbėti viešai, kaip prisiversti daryti video, kaip prisiversti sportuoti, kaip prisiversti kovos menus pradėti, kaip prisiversti bėgioti, kaip prisiversti grūdintis, kaip prisiversti tinkamai maitintis. Lelele, nuolatos tokie klausimai. Labai paprastai. Aš anksčiau to nesuprasdavau, bet aš vieną kartą išgirdau šitą patarimą ir aš visada sakau tą patį. Jums reikia disciplinos. Nes reikia pamažu. Mokytis reikia anglų kalbos kiekvieną dieną pamažu. Valgyti tinkamai reikia kiekvieną dieną, bet pamažu. Bet kiekvieną dieną disciplina reikalinga. Ir sekantis be abejo klausimas. Kaip įgauti tos disciplinos? Ne kaip išvystyti discipliną savo galvoje. Aleksandras Ausikas sako labai paprastai. Čempionas, įsivaizduokit. Neįtikėtino pasiekimo žmogus sako. Disciplina labai paprasta. Ryte. Aleksandras tik sako, jeigu jūs ryte nepasiklojat lovos, jūs gyvenime nieko negalite padaryti. Viskas labai paprasta. Tiesiog atsikelkit ir kiekvieną rytą pasiklokit lovą. Pasiklojat lovą, nueikit, nusiprauskit, išsivalykit dantis, atsigerkit stiklinį vandens. Žingsnis po žingsnio. Iš pat pradžių, 2 savaitės iš eilės, atsikelkit, pasiklojat lovą. Neišeinant iš miegamojo, netgi sysiu po galais neinat daryti, kol jūsų lova nėra paklota. Paklojat lovą, išeinat. Po 2 savaičių, jeigu nei vienos dienos nepraleidot, tada, okei, okay, tik
Nusipraus, išsivalydantis. Jokių greitskubų, pramiegojau, čia reikia, čia telefonas, čia dar kažkas, ne. Valo dantis, nusiprausia tada, po 2 savaičių dar geria stiklinę vandens. Kiekvieną dieną. 1, 2, 3, 3 žingsnis. Ir pamažu jūs gausite tos disciplinos ir galėsite taikyti tą discipliną kiekvienoje pasaulio ir savo gyvenimo sferoje. Kiekvienoje. Pamažu skaitysiu. Ok, paimsiu planšetą, 1 puslapį skaitysiu iš pat ryto, 1 puslapį skaitysiu per vakare, prieš miegą. Viskas, 1 puslapį tik tai reikia. Bet nuo mažens, nuo pradžių, pradėkit nuo mažens. Čiut. Nuo to pradėkit ir disciplina pas jūs atsiras. Ir tai jums sako Aleksandr Usyk. Net 5. Turbūt sudėtingiausia ir aktualiausia įžvalga, kurią gavau iš Aleksandro, pasižiūrėjus jo interviu. Jisai sako taip. Ne gėda dirbti, gėda yra nedirbti. Ir aš nuolatos dabar girdžiu. Oi, dabar karantinas, dabar pandemija, visas pasaulis sustojo, pinigų nėra, kaip užsidirbti. Tai sakau, nejaugi darbo nėra, vairuotojų trūksta iki šiol. Aš sutinku kiekvieną savaitę po naują kurjerį ir aš bendrauju su kurjeriu, aš klausiu, kiek laiko dirbi ir visą kitą. Aš sakau, 2 diena, čia 3 diena, kažkas 2 savaitė, kažkas 3 savaitė. Naujų kurjerių nuolatos reikia. Volt, Bolt, Uber, ZityCity, DPD, Vinipak. Jūs išvardinkit, jiems reikalingi nauji vairuotojai. Oi, ne, nu tai ką čia pas mane toks išsilavinimas, aš čia nedirbsiu vairuotojai. Tai galima normaliai užsidirbti, 1000 eurų galima pasidaryti. Oi, ne, baikit. Pala, tai dabar iš vis nedirbi, grįžai pas mamą ir tik tai sėdi, skundiesi, žiūri kažkokius tai moliūgus makaronus internete ir visas pasaulis atrodo blogas. Yra darbo pasiūlymai, tu gali tą daryti, nes turi rankas, galvą, kojas, bet tu tiesiog nenori to daryti, nes tipo tau gėda. Aleksandrus tik sako, ne gėda yra dirbti, gėda yra nebedirbti. Kiekvienas darbas yra reikalingas ir kiekvienas darbas yra geras. Svarbiausia, kad jisai arba A jums teiktų malonumą, arba B tokiais momentais, kaip yra dabar, praradus darbą. Reikalingi, kada yra pinigai, reikia dirbti, užsičiaupus ir tiesiog daryti pinigus sau ir savo šeimą. Nesvarbu, koks tai yra darbas. Joks darbas nėra gėdingas. Bičiuliai, tai buvo top 5 įžvalgos. Kadangi interviu yra 1,5 valandos, aš esu surašęs dar 5 iš viso top 10 įžvalgų. Šitas įžvalgas galite pasižiūrėti mano uždaroje sveikatingumo grupėje Zizas Fit. Užsukit jau dabar zizasfit.lt, kurioje jūs kiekvieną mėnesį gausite minimum 40 minučių naują seminarą, jūs gausite 8 treniruočių video, jūs gausite 4 naujus receptus per mėnesį ir jūs gausite tokius vat bonus video kaip šis. Ten jau yra su Stevenu Gundry top 15 įžvalgų ir toje grupėje jau dabar yra top 10 įžvalgų iš interviu su Aleksandru Usyku. Kaina mėnesinė yra tiesiog juokinga, kaina yra vos 2 kavos puodeliai per mėnesį. 4,99 €, jokių papildomų mokesčių, 4,99 € per mėnesį ir gaunat visus šitos privalumus, kurias aš jums ką tik išvardėjau štai čia. Užsukit į zizasfit.lt, sveikatingumo grupė Zizas Fit, tobulėkit kartu su manimi ir su kitais dalyviais. Iki!